Nežaidėjai turbūt paskutinių 5-6 rungtynių šiandien žaidėjai aikštelė iškart drąsiai žaidėjai. Iš kur tik pasitikėjimas savimi? Per treniruotės labai sunkiai dirbu ir gavau kažkokį trenerių pasitikėjimą ir išleidau. Įmetu pirmą metimą ir pajautu tą žaidimą. Šiandien komandos žaidimas vėl toks banguotas, 10 taškų buvo plus 12 netgi buvo taškų. Kas ten galės atsitiko visgi? Sustojam biškį ir gynyboj sustojam. Gynyba buvo gera, bet polime sustojam ir sunku pasakyti, reikia žiūrėti video ir tada pamatysim, kokis ten buvo klaidas ir treneris viską pasakys. Ką pagalvoji, iki paskutinį metimą išmetė Savanovičius? Aš jau ant galvas taip imu ir būtų labai sunku, jeigu antras varžybos iš eilės taip praloštų. Todėl ačiū krepšinių dievams, kad viskas buvo gerai. Ar galima šitas varžybas įvardinti tavo kaip karjeros? Kaip? Ar galima šitas varžybas įvardinti kaip tavo kaip karjeros? Čia buvo Eurolygoje pirmi taškai ir todėl, taip sakyti. Tokie 10 taškų. Nu jo.